Sveiki! Šiandien pasinersime į pasaulį, kurį jūsų manimų puikiai pažįstate, tačiau po šios laidos į savo keturkojus draugų žiūrėsite visiškai kitomis akimis. Katės ir šunys. Jie lydi mus tūkstančius metų, netgi miega mūsų lovose ar vagia maistą nuo stalo. Tačiau po jų pūkuotų kailių slepiasi tokios biologinės paslaptys ir tokie evoliucijos mechanizmai, kurių dauguma net nežino. Tad šiandien išanalizuosime ne tik neįtikėtinus, keistus ir moksliškai įrodytus faktus, bet ir iššifruosime jų slaptą kūno kalbą, o laidos pabaigoje atsakysime į klausimą, kas yra protingesnis – katė ar šuo. Bet kaip visada prieš pradedant noriu priminti, jog paspaustumėte patinka po šio video, pakomentuotumėte ir pasidalintumėte juos su kitais. O jei norite nepraleisti būsimų laidų, nepamirškite prenumeruoti kanalą Maistas smegenims. Pradėkime nuo kačių. Šie gyvūnai ilgą laiką buvo garbinami kaip dievybės, bet jų biologija iš tiesų gali atrodyti kaip iš kito pasaulio. Pavyzdžiui, katės turi labai mažus, laisvus raktikaulius, kurie nėra sujungti su pečių juosta kaip žmogaus. Jų pečiai prie skeleto yra pritvirtinti tik raumenimis ir sausgyslėmis. Būtent dėl šios anatominės ypatybės katės gali pralysti pro beveik bet kokį plyšį, pro kurį turėtų praeiti tik jos galva. Tai daro jas tobulomis medžiotojomis. Kitas įdomus faktas – žmonės turi pirštų antspaudus, o katės turi nosies antspaudus. Kiekvienos katės nosies odos raštas, sudarytas iš mažų gumburėlių ir linijų, yra visiškai unikalus, kaip kad ir mūsų pirštų antspaudai. Pasaulyje nėra dviejų kačių su vienodais nosies atspaudais. Jei katės turėtų išmaniuosius telefonus, jos galėtų juos atrakinti priglausdamos nosį prie ekrano. Katės taip pat turi papildomą jutiminį organą, vadinamą Jakobsono arba Vomero nazaliniu organu, kuris yra viršutinėme gomuryje, tiesiai už priekinių dantų. Ar esate matę, kaip katė užuodžia kažką intensyvaus, šiek tiek prasižioja, pakelia viršutinę lūpą ir sustingsta su keista grimasa snukutyje? Mokslininkai šią reakciją vadina Flemeno reakcija. Tokiu momentu katė ne šiaip uosto, ji tiesioginę prasme analizuoja kvapų cheminę sudėtį, įtraukdama odos daleles tiesiai į Jakobsono organą. Ir tai dar ne viskas. Kačių ūsai arba vibrisos yra ne šiaip eiliniai plaukai, jie yra neįtikėtinai gilūs, sujungti su nervų sistema ir veikia kaip radarai. Ūsai yra išsidėstę ne tik ant žandų, bet ir virš akių, ant smakro bei priekinių letenų galinės pusės. Šie letenų ūsai padeda katei pajusti grobio judėjimą, kai ji jį prispaudžia prie žemės. Be to, kačių ūsai padeda joms orientuotis visiškoje tamsoje. Jie fiksuoja minimalius oro srovių pasikeitimus, leisdami katei pajusti artėjančią kliūtį dar prieš prisiliečiant prie tos kliūties. Įdomu dar ir tai, kad naminė katė turi 95,6% to paties DNR kaip ir amūrinis tigras. Jūsų pūkuotas kamuoliukas, kuris bijo dulkių siurblio, genetiškai yra beveik identiškas didžiausiam pasaulio plėšrūnui. Jų elgesio modeliai, teritorijos žymėjimas, sėlinimas, grobio stvėrimas yra identiški laukinių kačių elgesiui. O vienas svarbus faktas pakeis jūsų požiūrį į kačių evoliuciją. Naminės katės bendraudamos tarpusavyje beveik niekada nemiauksi. Suaugusios katės viena kitai šnypščia, skleidžia rujojimo garsus, murkia arba naudoja kūno kalbą. Miaukimas yra išskirtinis evoliucinis įrankis, kurį katės veikiausiai išvystė specialiai žmonėms. Jos suprato, kad žmonės nereaguoja į subtilius kvapus ar ausų virptelėjimus, todėl sukūrė garsinį manipuliacijos kodą. Kai kurie mokslininkai teigia, kad katės miaukimo dažnis dažnai sutampa su žmogaus kūdikio verksmo dažniu, o tai mūsų smegenyse automatiškai jungia globos instinktą. Tad jos mus tiesioginę prasme suprogramavo jas maitinti ir jomis rūpintis. Kalbant apie kačių fizinės galimybės, taip pat svarbu paminėti, kad katė gali pašokti į aukštį, kuris iki 6 kartų viršija jos kūno ilgį. Tai įmanoma dėl neįtikėtinai stiprių užpakalinių kojų raumenų ir lankstaus stuburo, veikiančių tarytum metalinė spyruoklė. Be to, katės pasižymi terminaliniu greičiu krintant, dėl savo lengvo kūno, pūkuoto kailio ir sugebėjimo išskėsti kojas, kaip koks parašiutininkas išskleidžia parašiutą, jos sumažina kritimo greitį, kuris dažnai leidžia joms išgyventi net ir po kritimo iš labai didelio aukščio. Žinoma, tai nereiškia, kad reikėtų eksperimentuoti su jų kritimo galimybėmis, tačiau fizika čia veikia jų naudai. Pereikime prie kačių kūno kalbos. Katės yra tikros mikroišraiškų meistrės ir jei manote, kad vizganti uodega reiškia džiaugsmą, jūs smarkiai klystate. Uodega yra kačių nuotaikos barometras.
Jei katės uodega iškelta tiesiai į viršų, o jos galiukas šiek tiek sulenktas kaip klaustukas, sveikinu, katė yra puikios nuotaikos, pasitikinti savimi ir pasiruošusi draugiškam bendravimui. O jei uodega pradeda stipriai plakti iš vienos pusės į kitą arba trūkčioti, tai nėra visiems puikiai pažįstamas šuniškas džiaugsmas. Tai yra emocinio perviršio, susierzinimo ar artėjančios agresijos ženklas. Taip vizgindama ir plakdama uodega katė sako, atstok nuo manęs, mano kantrybė baigėsi. Tuo tarpu, jeigu uodega yra visiškai nuleista arba pabrukta tarp kojų, gyvūnas jaučia baimę ar pralaimėjimą. O jei pamatysite katę su uodega, kuri neįprastai išsipūtė, o nugara išsilenkė į arką, tai klasikinė gynybinė pozicija. Katė bando vizualiai padidinti savo kūno tūrį, kad išgąsdintų potencialų priešą. Kačių ausis turi 32 raumenis, leidžiančius joms pasisukti 180 laipsnių kampu, nepriklausomai viena nuo kitos. Kai ausis nukreiptos į priekį, katė yra smalsi, atsipalaidavusi arba kažkuo susidomėjusi. Jei ausis pradeda suktis į šonus, tai rodo augantį nepasitenkinimą ar nerimą. Tačiau jei ausis yra visiškai prispaustos prie galvos ir nukreiptos atgal, katė yra pasiruošusi bulti arba jaučia didelę baimę. Ši pozicija saugo ausis nuo traumų kovos metu. Akys dar vienas svarbus elementas. Mokslininkai iš Sasekso universiteto atliko tyrimą ir įrodė, kad lėtas mirksėjimas, tai yra, kai katė žiūri į jūs ir lėtai užmerkia bei atmerkia akis, yra kažkas panašaus kaip žmonėms šypsena. Tai vadinamasis katės bučinys. Tai rodo visišką pasitenkinimą ir saugumo jausmą, nes užmerkdama akis jūsų akivaizdoje katė demonstruoja, kad nebijo būti užpulta ir jaučiasi atsipalaidavusi. Jei atsakysite jai tuo pačiu, lėtai sumirksėsite, jūsų ryšys sustiprės. Priešingai išplėsti vyzdžiai dienos šviesoje rodo stiprų susijaudinimą, baimę arba adrenalino antplūdį. Verta paminėti ir murkimą, nes dauguma mano, kad katės murkia tik iš laimės. Tai yra mitas. Katės murkia ir tada, kai patiria didžiulį stresą, gimdo, yra sužeistos ar net miršta. Murkimas yra savotiškas terapinis mechanizmas. Kačių murkimo dažnis svyruoja tarp 20–140 Hz. Moksliniai tyrimai rodo, kad būtent šio dažnio vibracijos skatina audinių regeneraciją, mažina skausmą, mažina patinimus ir netgi padeda gydyti kaulų lūžius bei didina kaulų tankį. Taigi, kai katė murkia po sunkios dienos gulėdama ant jūsų krūtinės, ji gydo ne tik save, bet galbūt ir jūs. Nepamirškime ir minkimo letenėlėmis. Kai katė ritmiškai spaudžia jūsų koją ar minkštą pledą priekinėmis letenomis, tai yra gilaus vaikiško saugumo reflekso išraiška. Maži kačiukai taip minko motinos pilvą, kad stimuliuotų pieno išsiskyrimą. Suaugusi katė tai daro tik būdama maksimaliai atsipalaidavusi. Be to tarpuperščiuose katės turi kvapiąsias liaukas, tad šiuo judesiu ji ne tik mėgaujasi, bet ir chemiškai pažymi jūs kaip savo nuosavybę. O dabar pereikime prie šunų. Jei katės yra slaptos agentės, tai šunys tikri superherojai su neįtikėtinomis biologinėmis modifikacijomis. Pradėkime nuo žymiojo uoslės aparato. Žmogus turi apie 5–6 milijonus uoslės receptorių. Nors tai skamba neblogai, mes smarkiai atsiliekame nuo savo keturkojų draugų. Šuo, priklausomai nuo veislės, turi iki 300 milijonų uoslės receptorių. Jų uoslė yra nuo 10 000 iki 100 000 kartų jautresnė nei mūsų. Jei žmogus gali užuosti šaukštelį cukraus puodelyje, tai šuo gali užuosti tą patį šaukštelį cukraus baseine, kurio dydis lyg 2 olimpiniai plaukimo baseinai. Šunų nosis veikia trimatėje erdvėje. Jų šnervės gali judėti nepriklausomai viena nuo kitos, leisdama šuniui suprasti, iš kurios tiksliai pusės sklinda kvapas. Negana to, kai šuo iškvepia orą, jis išeina pro šoninius nosies plyšius, sukuriant oro sūkurius, kurie pakelia naujas kvapo daleles nuo žemės tiesiai į nosį. Tai leidžia jiems nuolat uostyti be jokių pertraukų. Dėl šios neįtikėtinos uoslės šunys netgi gali užuosti ligas. Moksliniais tyrimais įrodyta, kad specialiai apmokyti šunys gali identifikuoti plaučių, prostatos ar krūties vėžį ankstyvose stadijose, tiesiog uosdami žmogaus iškvepiamą orą ar šlapimo mėginius. Jų tikslumas kai kuriais atvejais siekia net 97%. Jie fiksuoja lakiuosius organinius junginius, kuriuos išskiria vėžinės ląstelės. Taip pat šunys gali užuosti artėjantį epilepsijos priepuolį ar cukraus kiekio kraujyje nukritimą diabetikams, likus 15–20 minučių iki simptomų pradžios, nes pasikeičia žmogaus prakaito cheminė sudėtis. Reikėtų nepamiršti ir to, kad šunų nosis dažniausiai būna šlapios. Tam irgi yra svarbi priežastis.
Šunys išskiria plonų gleivių sluoksnį ant savo nosies. Šios gleivės veikia kaip klijai kvapo molekulėms sugauti. Tad kai šuo nulaižo savo nosį, jis perkelia šias molekulės į tą patį Jakobsono organą gomuryje, kad geriau suprastų kvapą. Tad šlapia nosis yra tiesioginis uoslės stiprintuvas. Tikriausiai esate matę, kaip jūsų šuo miega susirietęs į kamuoliuką. Tai yra istorinis instinktas. Laukiniai šunų protėviai taip miegojo dėl dviejų priežasčių – kad išlaikytų kūno šilumą ir kad apsaugotų savo pažeidžiamus vidinius organus nuo netikėto plėšrūno puolimo. Tad net ir miegodamas ant jūsų minkštos sofos, šuo pasąmoningai saugo savo pilvą. Beje, šunis turi trečiąjį voką. Jis randamas akies kampe ir veikia kaip valytuvas, valo dulkes ir šiukšles nuo akies obolio bei palaiko drėgmę. Jūs jį galite pamatyti, kai šuo staiga prabunda iš gilaus miego. Ir dar vienas neįtikėtinas faktas. Šunys yra vieni iš nedaugelio gyvūnų, kurie gali suprasti žmogaus žvilgsnio kryptį. Jei parodysite pirštu ar tiesiog pažiūrėsite į tam tikrą objektą, šuo supras, kad rodote į kažką svarbaus ir pažiūrės ten pat. Šio gebėjimo pilnai neišvystė net mūsų artimiausi giminaičiai šimpanzės. Dažniausiai jo žiūri į pačią ranką, o ne ten, kur jį rodo. Tai yra 1000 metų trukusios bendros evoliucijos su žmonėmis rezultatas. Šunys yra neįtikėtinai išraiškingi, tačiau žmonės labai dažnai neteisingai interpretuoja jų siunčiamus signalus. Didžiausias mitas pasaulyje, jei šuo vizgina uodegą, jis yra draugiškas ir laimingas. Tai klaidinga prielaida, kuri kasmet lemia 1000 įkandimų. Uodegos vizginimas reiškia tik vieną dalyką – emocinį sužadinimą. O tas sužadimas gali būti tiek džiaugsmas, tiek stipri agresija ar nerimas. Italijos Trento universiteto mokslininkai atliko revoliucinį tyrimą apie šunų uodegos asimetriją. Jie nustatė, kad šuns uodegos vizginimo kryptis priklauso nuo to, kuris smegenų pusrutulis yra aktyvuotas. Jei šuo vizgina uodegą daugiau į dešinę pusę, tai aktyvuoja kairysis smegenų pusrutulis atsakingas už pozityvias emocijas. Tai reiškia, kad šuo mato kažką pažįstamo ir draugiško, pavyzdžiui, savo šeimininką. Jei šuo uodegą vizgina daugiau į kairę pusę, suveikia dešinysis smegenų pusrutulis, atsakingas už atsitraukimo, baimės ir streso reakcijas. Tai reiškia, kad šuo mato nepažįstamą grėsmingą objektą ar dominuojantį kitą šunį. Įdomiausia, kad kiti šunys puikiai mato šią asimetriją ir akimirksniu supranta kito šuns ketinimus. Tačiau žmonės dažnai klaidingai įsivaizduoja, kad šuo yra džiaugsmingas. Taip pat svarbu uodegos aukštis. Aukštai iškelta, įtempta ir greitai virpanti uodega rodo didžiulį pasitikėjimą savimi, dominavimą ir galimą pasirengimą pulti. O žemai nuleista lėtai vizganti uodega rodo pasidavimą arba nesaugumą. Pereikime prie vadinamųjų raminamųjų signalų, kuriuos aprašė garsi elgsenos specialistė Turida Rugas. Šiuos signalus šunys naudoja tam, kad išvengtų konfliktų ir nuramintų save bei aplinkinius. Pavyzdžiui, jei prieinate prie šuns, pradedate jį filmuoti arti veido, o jis nusuka galvą į šoną, jis nusukdamas galvą bando pasakyti, kad jam nepatogu, kad žmogus yra per arti ir kad nori, jog jis sumažintų spaudimą. O jeigu šuo greitai iškiša liežuvį ir nulaižo savo nosį ar lūpą situacijoje, kurioje nėra maisto, tai gali būti tiesioginis streso ir nerimo ženklas. Kalbant apie žiovulį, šuo žiovauja ne tik tada, kai nori miego. Kai barate šunį, o jis pradeda žiovauti, jis bando nuraminti jūsų pyktį ir sumažinti savo streso lygį. O jei kviečiate šunį griežtų balsų, o jis pas jūs ateina neįtikėtinai lėtai, darydamas lanką, jis neignoruoja jūsų. Šuo bando parodyti, kad neturi jokių agresyvių ketinimų ir bando jūs nuraminti. O kas yra tas garsusis kaltas šuns žvilgsnis? Tikriausiai žinote tą pozą. Galva nuleista, ausis prispaustos, akys didelės, uodega tarp kojų. Mokslininkė Aleksandra Horovic atliko tyrimą ir įrodė, kad šis žvilgsnis neturi nieko bendro su kalties jausmu. Šunys nesupranta abstrakčios kalties už tai, ką padarė prieš valandą ar dar seniau. Šis elgesys yra tiesioginė reakcija į jūsų kūno kalbą ir pyktį. Tai klasikinė pasidavimo ir malonės prašymo poza, sukurta tam, kad sustabdytų jūsų agresiją. Na, o dabar pereikime prie keisčiausių faktų apie abu gyvūnus. Pradėkime nuo šunų geometrijos ir magnetinio lauko. Vienas tyrimas atskleidė neįtikėtiną faktą. Šunys tuštinasi ir šlapinasi lygiuodamėsi pagal Žemės magnetinį lauką. Tyrėjai 2 metus stebėję 70 šunų nustatė, kad esant ramioms magnetinio lauko sąlygoms, šunys mieliau renkasi savo kūną orientuoti iš ilgai šiaurės pietų ašies.
Tikslus evoliucinis mechanizmas, kodėl jie tai daro, vis dar tyriamas, tačiau tai įrodo, kad šunys turi magnetorecepciją, gebėjimą jausti planetos magnetinės linijas. Taip pat būtina paminėti kates ir vandenį. Visi žino, kad katės dažniausiai nemėgsta maudytis, bet dauguma vargu ar žino kodėl. Kai katės kailis sušlampa, jis tampa neįtikėtinai sunkus, o tai riboja katės judrumą, jos pagrindinį ginklą išgyvenimui. Be to, šlapias kailis praranda termoizoliacinės savybės, todėl katė greitai sušąla. Žinoma, yra ir išimčių. Turkų van katės veislė netgi vadinama plaukiojančia kate. Jų kailio tekstūra yra unikali, primenanti kašmyrą. Ji neabsorbuoja vandens, todėl šios katės su malonumu plaukioja ežeruose ir gaudo žuvį. Žmonės prakaituoja per visą kūną, o šunys ne. Jie turi labai nedaug prakaito liaukų ir jos beveik visos yra sutelktos į jų letenų pagalvėlės. Štai kodėl karštą vasaros dieną ant sauso asfalto galite pamatyti drėgnus šuns pėdsakus. O pagrindinis šunų aušinimosi mechanizmas yra lekavimas. Greitai kvėpuodami per burną, jie garina drėgmę nuo liežuvio ir kvėpavimo takų, taip mažindami savo kūno temperatūrą. Dar vienas įdomus faktas – katės yra absoliučios miego čempionės. Jos praleidžia apie 70% savo gyvenimo tiesiog miegodamos. Tai reiškia, kad 10 metų amžiaus katė budri buvo tik apie 3 metus. Jų miegas susideda iš 2 fazių. Sekliojo miego, kurio metu jos išlieka budrios ir pasiruošusios šokti akimirksniu, ir giliojo miego, kurio metu jos sapnuoja. Katės savo ruožtu turi labai keistą genetinį ypatumą susijusi su skoniu. Jos yra vieninteliai žinduoliai, kurie visiškai nejaučia saldaus skonio. Dėl genetinio defekto jos neturi receptoriaus genuose T1R2 ir T1R3, atsakingo už saldumo identifikavimą. Tad jei jūsų katė laižo ledus ar tortą, ją domina ne cukrus, o jame esantis pieno riebalai. Na, o pabaigai aptarkime amžiną klausimą. Kas protingesnis, šuo ar katė? Mokslas į šį klausimą nebežiūri paviršutiniškai. JAV Vanderbilto universiteto mokslininkai nusprendė tiesiogiai suskaičiuoti neuronus abiejų gyvūnų smegenų žievėje, srityje atsakingoje už mąstymą, planavimą ir sudėtingą elgesį. Rezultatai buvo vienareikšmiai. Šunys savo smegenų žievėje turi apie 530 milijonų neuronų, o katės apie 250 milijonų. Palyginimui žmonės turi apie 16 milijardų. Pagal šį rodiklį šunys turi 2 didesnį biologinį potencialą apdoroti informaciją, nei kad katės. Žinoma, vien pagal tai nereikėtų spręsti, kokios yra jų intelekto galimybės. Bet pavyzdžiui, garsusis border collis vardu Chaseris oficialiai buvo pripažintas protingiausiu pasaulio šunimi. Jis sugebėjo išmokti ir atpažinti daugiau nei 1022 daiktų pavadinimus. Jis ne tik atnešdavo konkretų žaislą iš kito kambario pagal pavadinimą, bet ir gebėjo naudoti atmetimo principą. Paprašytas atnešti žaislą, kurio pavadinimo niekada nebuvo girdėjęs, jis surasdavo tarp žinomų žaislų vieną naują ir suprasdavo, kad tai turi būti būtent tas žaislas, kurio jis nežino. Tačiau tai nereiškia, kad katės yra kvailos. Kačių intelektas yra evoliuciškai pritaikytas vienišai medžiokliai, o ne socialiniam bendravimui. Katės turi neįtikėtinai gerą trumpalaikę atmintį. Tyrimai rodo, kad kačių trumpalaikė darbinė atmintis gali išlaikyti informaciją net iki 16 valandų. Pavyzdžiui, jos gali atsiminti, kur jos matė pasislėpusią pelę. Tuo tarpu šunų trumpalaikė atmintis be nuolatinio stimuliavimo dažnai apsiriboja vos keliomis minutėmis, jei tai nėra susijęs su stipriais emociniais ar uoslės ženklais. Taip pat skiriasi jų problemų sprendimo strategijos. Atlikus eksperimentą, kurio metu gyvūnams buvo suteikta neišsprendžiama užduotis, tai yra maistas buvo uždarytas dėžutėje, kurios neįmanoma atidaryti, šunys po kelių bandymų apsisukdavo ir žiūrėdavo žmogui į akis, prašydami pagalbos. Tai rodo jų socialinį intelektą. O katės elgėsi visiškai kitaip. Jos ignoravo žmogų ir daugybę laiko bandė pačios jėga ar nagais atidaryti dėžutę, kol galiausiai pasiduodavo arba tiesiog nueidavo miegoti. Kitaip tariant, katė tikisi išspręsti problemą pati, o ne pasikliaudama žmonėmis. Apibendrinant visus šios mokslinius faktus akivaizdu viena. Katės ir šunys nėra paprasti kompanionai. Tai sudėtingi evoliuciškai nugludinti gyvūnai, kurie nusipelno mūsų pagarbos ir meilės. Šiam kartui tiek. Jei jums patiko ši laida, nepamirškite prenumeruoti kanalo Maistas smegenims ir paspausti patinka po šio video. O komentaruose pasidalinkite, ar patys auginate kokį nors augintinį ir ar pastebėjote keistus jų elgesio bruožus. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki susitikimo kitoje laidoje.